pasimatymą, į skliautę išplėžę ar jau seniai, seniai supratome, jo trijų kelių nėra. Nes Lietuva yra geriausia, ką gyvenimas mums dovanoja visiems. Nes tai yra mūsų tėvinė ir jos niekas nepakeis. Todėl šiandien pradedame tai, ką turime daryti visi, pasistengti, pasidžiaugti tais, kurie pasirinko Lietuvą. Nes mes pasirinkome Lietuvą taip pat, visi, kurie esame čia. Nes mums Lietuva svarbiausia. Mes čia gyvename, mes čia kūrėme. Bet taip pat mes labai mylime ir gerbėme tuos, kurie už Lietuvos tai daro, bet Lietuvai. Ir su Lietuva širdyje gyvena, tai labai norime padėti visiems apsispręsti, nebūtinai grįžti, dalį grįžti, bet svarbiausia pasirinkti Lietuvą, pasirinkti gyventi Lietuvai, kurti Lietuvai, padėti Lietuvai ir auginti savo vaikus Lietuvai. Tai va turbūt toks susibuvimas ir labai dėkoju jūsų taip pat dalyvavimui ir jūsų pasirengimui važinėti po pasaulį, pasakoti lietuviams. Iš naujo, kaip atrodo ta Lietuva dabartinė ir kviesi juos grįžti atgal vienokio ar kitokio būdu ar formą, kaip ir jūs, jūs atvažiavote čia, kiti galbūt lieka kitur, bet vis viena labai artimi, va, su vaikais labai arti ir su Lietuva labai arti ir nepaleidžia to ryšio, tai turbūt čia yra svarbiausia, kad visi nepamirštume ir pasirinktume iki gyvenimo pabaigos savo Lietuvą. Tai ir viskas. O čia dabar su neštukas. Šitą iniciatyvą. Ir aš gal trumpam papasakosiu, kodėl mes šiandien čia esam susirinkę. Jūsų palaiminimas mums yra aukso vertės. Ir šiandien mes turim labai daug visokios simbolikos čia. Turim stalą, turim kėdžių, tušių ir turim žmonių, kurie mums yra lyg ir šeima. Aš turiu jums pripažinti, kad pernai man atsitiko labai įdomus dalykas, nes aš savo tapatybei klaidžiojau. Klaidžiojau, nes vaikai... Kurio čia klaidžiojau, to dulti visokio... A, čia jau yra naujas, va, čia jau naujintas Jurgis. Pernai aš turėjau šiokią tokią problemą, kur man buvo sudėtinga save suvokti kaip lietuvių, nes Lietuvoje aš buvau laikomas kolumbiečių, Kolumbijoje lietuvių, ir supratau, kad aš labai jaučiuosi namuose tarp žmonių, kurie nebūtinai yra Lietuvoje, bet nešoja Lietuvą savo širdyse. Ir aš supratau, kad šita emocija yra ne tik tai labai svarbi, bet ir suteikia tokią viziją. Jeigu mes galvojam apie savo tautą, ne tik tai kaip, tarkim, valstybę, kuri va, turi demografinių problemų, bet mes turim žmonių išsibarščiusių po viso pasaulį, kuri labai myli Lietuvą, mes galvojam apie didelę šeimą. Gal netgi 5, gal netgi 8 milijonų žmonių, kurie virba Lietuvą, myli ir daro kažką už mūsų... Tai, pavyzdžiui, jūsų žmona, kuri turi dvi tėvynės. Tai aš labai džiaugiuosi, kad jau...
ir kad irgi galėtų iš jų pasisemti. Man pasirodo keista, galėtinai keista, kad stovi tiek daug muzikantų, kaip instrumentų. Kvepia man keistai, netgi gitardinai, kaip iš šom akimius bokso. Iš to kadro reikia pasitraukti.